Labas vakaras, BCF, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Sveikinamės su jumis iš Kėdainių. Jis, manau, komandos marškinėliais. Iš toli Seila ir patai. Sakyti. O tai va, nebėjo rungtynėmis Edvinas Šeškus, dar vienas lietuvis, o čia Milleris nėra pavojingas, tačiau čia yra į savo stichiją ir na koks tik kol kas rungtynių pradžia. Šiam aukštaugui nesiklosto, Vytenis Šižauskas dar du. Kukstikas, na, jis smagina šis Latvijas, dar vienas jo tolimas metimas ir kalbėjau šiek tiek apie... Kukstikas dualą, na, užsižaidė, čia nevėžiu, sopti, bet aš čia užsižaidžia taip, kad dualą. Kyla į Urbano pagalbą, bėga atgal į gynybą Kupšas, tačiau nesuspėja Matas Jūcikas. Ramybės panašu iš savų auklėtinių. Koks Millerio perdavimas ir aikštės matymas. Visiškai stringa Kėdainių komandos gynyboje. Vytenis Šižauskas nestringa. Vytenis Šižauskas šiandien yra. Pirmosiomis be abejo rungtynėmis čia Matulis perima kamuolį ir Tomas Lekūnas. Jau greitajame polime Gediminas Petrauskas. Ir pirmoje rungtynių dalyje. Progos geras, bet pataikyti reikia ir iš jų tarpusavyje. Šižauskas įla, opa! Vytenis Šižauskas. Gecevičius. Tobulas dabar jau jo perdavimas Rokui Gušiui ir... Ir vėl nevėžio aptibėt gynybą Brašką, kur ta proga pataikyti nepavyksto. O papa! Patrikas Milleris! Vienas pasileidžia į greitą ataką, čia 2+1 Tomas Lekūnas su Mariaus Valinu. Ir pramiegotas Tomas Lekūnas, vėl 2+1 Sylas. Čia komanda vėl stringa varžovų gynyboje. Šižausko priverstinis metimas ir Vytenis Šižauskas. Štai tokio. Vėl Kupšis siunčiamas kamuolys. Ir Mindaugas Kupšas ketvirtas jo taškas. Prieš Sylą. Milleris palei galinę ir Petrikas Milleris lygina rungtynių rezultatą. Likti laiko varžovams. Petrikas Milleris prieš Šižauską metą iš vidutinio nuotolio ir Petrikas Milleris pelno 2 taškus 75-73 kod perimetre. Kuksikas iš 3 taškų zonos spėja išmesti kamuolį į jis, tačiau Nevėžis Soptibet išbarstęs 18 taškų pranašumą pralaimi prieš Utenos Uniclub Casino Juventus krepšininkus. Nerealiai.